Lietuvoje plinta naujos kartos internetinis virusas. Jokių būdų netidarinėkite failo Remis Retro. Ačiū. Nu ta tai grinai mano skonis, bazaras atrodo, šiandien pabūsiu jai ponis, krūtiniai mano pradeda griaudėt, aha, jis spicy kaip pipirai, noriu nusičiaudėt. Ačiū, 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 noriu nusičiaudėt. Ačiū, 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 noriu nusičiaudėt. Zonas mano krymiai, kaip pasta karbonara. Mergytė tokį dreamy ir jį žino, ką jį daro. Geras apetitas, tai gerai ir varo bazaras. Aš taip giliai temai pamanytum naras. Klausė, jei įdomiausia, ar čia tik šiaip įsimylėję tipo ar draugausim. Sabau viską gausi, neskubam nerko apsikrauti. Pirmiausia, noriu tave paragauti. Nu ta tai grinai mano skonis, bazaras atrodo, šiandien pabūsiu jai ponis. Krūtiniai mano pradeda griaudėt, aha, jis spicy kaip pipirai, noriu nusičiaudėt. Sveiki, Lietuvos link artėja neregėto karščio banga. Jos priežastis – mutavęs internetinis virusas Remis Retro. Ačiū. Svarbiausias užkrato požymis – hapsi! Yra čiaudulys. Ačiū, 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 noriu nusičiaudę. Ačiū, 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 noriu nusičiaudę. Ta tipo suknelė tas pats kaip be rūbų, šoka lėtai burbulai huba buba. Kaip akvakietas, nėra kur dėtis, žiūri į mane, pasirodo medūza. Pulsas jaučiu kaip kyla, netyla vakarėlis, negaliu patikėt ir vėl įsivėliau. Nu ta tai grinai mano skonis, bazaras atrodo, šiandien pabūsiu jai ponis. Krūtiniai mano pradeda griaudėt, aha, jis spicy kaip pipirai, noriu nusičiaudėt. Ačiū, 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 noriu nusičiaudėt. Ačiū, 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 noriu nusičiaudėt.